Labai didelė dalis jaunųjų daro klaidas planuodamėsi savo šventės laiką, kada kas turėtų vykti ir tada arba svečiai turi per daug laiko ir neturi ką veikti, arba to laiko būna per mažai ir tada vakarinė dalyje tenka skubėti, bėgti ir trūksta tos tokios organikos, kur kiekvienas galėtų atsipalaiduoti, bendrauti ir turėti tokį laisvą laiką, kas yra labai svarbu tokią dieną. Tai klaida yra tame, kad pradedama galvoti apie ceremoniją, kada jinai turėtų būti ir nuo jos maždaug atsispiriama. Bet ką aš jums rekomenduoju, tai yra pradėti planuoti savo šventę nuo tos šventės oficialiosios dalies pabaigos, nuo jos kulminacijos, tai yra nuo vidurnakčio, kai bus uždaroma oficialioji dalis. Ir tada jūs norit, kad vidurnaktį jūsų svečiai būtų atsipalaidavę linksmi, bet ne per daug atsipalaidavę, kad visi dar sąmoningai suprastų, kas vyksta. Ir tada jūs žiūrit atgal ir aišku, čia dar nuo kiekvieno vedėjo priklauso, kokia yra jo programa. Labai svarbu suprasti, kiek jūs veiklų visokių planuojat, ar turėsit jaunųjų šokį, ar turėsit šeimos židinio perdavimo ceremoniją. Labai svarbu suprasti, ar jūs planuojate turėti kokteilių barą. Labai svarbus niuansas yra, kiek apskritai svečių bus jūsų šventėje. Ir jeigu jūsų bus daug, virš 40, virš 50, tai jeigu turėsit barą, tuomet tas laikas turbūt pradėti vakarinę dalį turėtų būti paankstinamas iki 15 valandos. Tada jūs turite suprasti tai, kad jūsų svečiai į šventės vietą turėtų atvykti valanda prieš atvykstant jums patiems. Todėl, kad jie galėtų įsikurti, kažkas galbūt vėluos ir tada dar vedėjui reikės pusvalandžio laiko tam, kad visus sukviestų, suburtų, kad paruoštų svečius jūsų sutikimui ir galbūt su tais svečiais kažką nuveiktų, pradėtų juos supažindinti ir panašiai. Tai va, dar turit suprasti, kad būtų gerai, jeigu savo operatorius į šventės vietą irgi paleistumėt šiek tiek anksčiau po savo fotosesijos, kad jie atvykę galėtų pasiruošti įrangą ir galėtų nufotografuoti jūsų dekorą. Tai va, ir tada pasiskaičiuojat, kiek jums laiko reikės fotosesijai ir tada pagalvojat, kiek truks jūsų bažnyčia, jeigu bažnyčiai tuokėtės. Tai ten ceremonijos dažniausiai trunka apie pusę valandos. Kartais, jeigu tai yra su mišiomis kartu, tai gali trukti ir valandą. Išskirtiniais atvejais būna ir dar ilgesnių tų ceremonijų. O jeigu turėsit šampano staliuką prie bažnyčios, tai jam irgi dažniausiai užtenka pusės valandos. Tai va, pradedam žiūrėti nuo pabaigos ir keliaujam atgal ir taip labai gražiai viską susiplanuojam.